pirmą dieną, kada mes visi žaidėm kartu prie savo sirgalių ir visai gerai, vėlgi sakau, kad svarbiausia šiuo metu yra žaidėjų pastangos ir jų fizinis pasiruošimas, o tai buvo visai normaliai. Buvo smagu, sakykime, įvesti žaidimą ir Džeimsą su Maliku ir jie tikrai, matau, pasirodė, kad mes ateityje galim iš jų nemažai tikėtis. Iš kitos pusės žaidėm prieš komandą, kuri tikrai turi labai daug gerų žaidėjų ir kuri, sakykime, šiam momentui mums nėra labai parankinės, žaidžia absoliučiai kitokį krepšinį, negu mes žaidžiam per treniruotės. Tai buvo smagu biškį kažką pakeisti, kažką naujo ir, sakau, darbas tęsiasi ir to stengsimės išlošti turnyrą. Bet pakankamai intensyvus iš tikrųjų. Turkijoje nemažai treniravotės ir vėliau Garasta turės ar plauko turės. Taip, tai dabar yra ir prieš sezonas, kada, kaip sakant, žaidėjams reikia užsikrauti baterijų. Mes jų nelabai saugojam. Dabar iš kitos pusės, aišku, visi žaidžia daugiau mažiau po lygiai minučių. Taip kad, nu, kaip sakant, vyksta daugiau pasiruošimas į sezoną žiūrint į priekį, negu kad kažką tai rojate įspūdingo šiuo metu. Legionieriai iš Jungtinių valstijų, na, pripranta komanda iš tikrųjų. Jo, iš tikrųjų labai įsiliejo normaliai komanda ir aikštelė, ir už aikštelės ribų, kas yra labai svarbu. Ir sakau, nu, reikia jiem laiko, aišku, jie vis tiek pirmas iki Europoje, tik kad po kol kas mes jais labai patenkinti. Kaip jūs pasijaučiate, treneriu? Nu, šiandien buvo pirmą dieną, gana, sakykime, kada nervavausi, nežinau, gal halė ar kažkas tokio, šiaip tai labai smagu. Sakau, ta visa krepšinio pusė vis tiek, kad ir iš kitokios pozicijos jinai yra labai maloni ir, nu, sakant, labai geras darbas. Jums daug pastangų, na, vis tiek daug mokytis, daug ruoštis reikia naujai. Nu, iš tikrųjų, su kiekviena diena ruoštis reikia vis mažiau, kažkaip jau ateina kažkokie tai automatizmai, ką darau ir, aišku, iš kitos pusės vis dėlto tai yra nauja profesija, reikia ją išmokti iš pat pagrindų. Su Gintaru Kratu bendraujate? Taip, bendraujam praktiškai kiekvieną dieną, iš tikrųjų tai daug, kai jis palieka mano apsisprendimui, aš informuoju apie kai kuriuos dalykus, aišku, jisai sugrįš ir tada jau priims galutinius sprendimus. Jau grįžus keisis vis tiek viskas. Kažkiek tai keisis, aišku, bet vis tiek bazė išliks, vis tiek mes sezono tos, kaip sakant, kontūrus mes dėliojom kartu, taip kad vyksta darbas, tą, ką mes esam jau, nu kaip, nusprendę, kad koks jisai vyks. O rinktinė žaidimas, daug nervų jums kaina? Iš tikrųjų, žinokit, va, dėl kelionės ir Turkijoje ir taip toliau, nelabai aš turėjau galimybių žiūrėti rinktinės. O šiaip tai ką, mes patekom tarp 4 geriausių pasaulyje, kas yra fantastika, dabar reikia stengtis išlošti bronzą.